Vyriausybė patvirtino reikalavimus jūrinio vėjo parko vystytojams. Pirmasis parkas Baltijos jūroje veikti turėtų pradėti po 5 metų. Lietuva rengiasi jūroje statyti 2 vėjo parkus. Dabar šalyje elektros energija gamina per 300 vėjo jėgainių. Vėjo elektrinės statomos vis galingesnės, joms reikalingos dalys atkeliauja per Klaipėdos uostą. Klaipėdos konteinerių terminale iškraunamas vėjo jėgainių parkui skirtas krovinys – jėgainių detalės. Per Klaipėdą keliauja praktiškai viskas į Lietuvą. Ir jeigu palyginti visas tris šalis į Lietuvą atgabenta virš vien mūsų įmonių grupės, ne, virš 100 vėjo jėgainių. O jeigu kalbėti apie Latviją, ten jeigu neklystų, yra tik tai kelios, o į Estiją apie 15. Viena jėgainė kainuoja per milijoną, jau parko statybos užtrunka 5 metus. Bet jau kelerius metus ES gyvenant žaliuoju kursu, kuris labiausiai ir apima energetiką, vėjo jėgainių parkai dyksta, statomos vis galingesnės, našesnės. Vis dėlto dabar Lietuva pati pasigamina vos trečdalį reikiamos elektros energijos. Po 5 metų Lietuvos teritoriniuose vandenyse ties Palanga turėtų pradėti veikti pirmasis jūrinio vėjo parkas.